Sveiki. Pradžioj laidoje, o jei rimtai, visada yra anekdotas. Bet šį kartą aš taip pagalvojau, kad tą anekdotą galėtų papasakot kas nors kitas. Autorius, sakysim, to anekdoto, tai būtų geriausiai. Nes šiandien būtent apie tą anekdotą ir kalbėsim. Pasižiūrim autorių. Žiauriai reikalinga nemeluojanti valdžia. Kas meluoja, tas ir vagia. Kas meluoja, tas ir vagia. Taigi, kas meluoja, tas ir vagia. Čia jau šitoj valdančioj koalicijoje jau daugiau kaip metus prasideda antri metai, kaip mes turim šitokią unikalią vyriausybę, unikalią valdančiąją daugumą ir unikalią žmonės menkinančią konstituciją, trypiančią šaiką. Vienas iš tokių ryškesnių šitos šaikos dalyvių yra sveikatos apsaugos ministras Dulkys. Apie jį šiandien ir pakalbėsime. Jau ne vieną kartą mes kalbėjom, kaip jisai meluoja ir pasiklysta savo melose, bet pradėkime nuo pat pradžių, kaip jisai atsirado apskritai tam poste, kaip jisai apskritai atsirado prie valdžios. Ir tiesiog vat, pasižiūrėkime jo pačio gabaliuką interviu. Ir aš dabar suprantu, kokias nesąmonės aš kalbėjau dabar. Žmogus nieko nežino, žmogus nieko nemoka, žmogus nieko nesupranta, nieko nesuvokia, nieko nesusigaudo ir jį paskiria valdžia žmogiu. Jis dabar kupinas jėgų, kupinas idėjų įvairių, nors labiau panašu, kad jisai pats nieko nesuvokia. Atėjęs į ministrus, dar prieš ateidamas į ministrus, jisai ir visa vyriausybė garsiai paskelbė, kad sveikatos apsaugos ministras, jisai, kaip būsimas sveikatos apsaugos ministras, turi specialų 130 punktų planą, kurį įgyvendinus visa situacija su užkrečiama liga, dabar plintančia ir keičiančia įvairias formas, bus suvaldyta nedelsint. Visi atsimenam šitos skaičius 130 punktų planas. To plano tiesa niekas nematė, niekas negirdėjo, vienok visa šaika kartoju, žinokit, ministras yra paruošęs 130 punktų planą ir tas planas čia, žinokit, yra žymiai geriau negu kad buvo praeitos vyriausybės, Verygos planas, netgi Laisvės partijos reiškia, lyderiai reikia, kad čia ne koncentracijos stovykla, mes neleisim čia visai kaip suvaržyti demokratijos, galim pasižiūrėti citatukę. Noriu pasakyti, galbūt jūs ir norite, kad Lietuva būtų policinė valstybė, galbūt jūs norite, kad šitas Seimas būtų kažkokia tai tardymo izoliatorius ar kažkas panašaus, bet vis dėlto aš turiu jūs nuvilti. Čia yra demokratinė valstybė ir mes teiksime projektus, kurie atitinka mūsų pasaulėžiūrą, mes atstovausime žmonės, kurie mus rinko ir neleisime jums Lietuvos paversti vienu dideliu kalėjimu. Tai tiek. Ir jie padarys žymiai geriau. Vienok, laikas ėjo, o to 130 punktų plano, kaip plano, kaip niekas nematė, taip nematė. Jo niekas neregėjo, jo niekas negirdėjo ir po to žurnalistai, atkreipkite dėmesį, lyg netyčia tą planą pamiršo. Truputėlį mažiau kaip metus praėjus, nepilnai metam praėjus, dar kai kurie žurnalistai bandė paklausti paties ministro, o kaip yra su tuo planu ir kur tas planas, nes prezidentas sako, kad to plano neregėjo. Pažiūrėkim, ką į tokį labai tiesų, paprastą ir aišku klausimą, tada atsakė Dulkys. Kai ėjote pirmą kartą pas prezidentą, sakėte, kad einate su 130 punktų esamų planu. Prezidentas, jei neklystų prieš savaitę maždaug, vėl, aišku, turėdamas savo politinių interesų, bet jisai pasinaudojo šitą situaciją, vėl priminė jum, kad atseit
tarsi to plano kažkokio taip ir nėra, jisai taip ir neišvydo. Daug dabar kalbų, koks tas čia planas, kur jisai yra, kas jį kūrė, kas jį sukūrė, kada jisai bus atskleistas. Tai galite jūs dabar čia ir dabar pasakyti, kokia yra vis dėlto situacija su to pandemijos valdymo, kovo su pandemija planu, jūsų sukurtu ar valdančiosios koalicijos ir panašiai, kada jis bus atskleistas? Gerai, tai gal tada nuosekliai galim, kaip sako, tai kadangi čia mane prieš laidą mane informavo, kad čia laida nespaudai, tai galiu sakyti, ir niekas čia, kaip sako, nesužinos. Tai žiūrėkime, viskas, dalykai yra kur kas paprastesni, negu kad jie kaip būna, kai buvome kandidatai ir būtent šitai sričiai buvo tokia užduota, kaip sako, toks ir matymas, kad būtų norima matyti, kad kandidatas ar turi savo planą ar neturi. Tą planą aš pasiruošiau, jis buvo ne mano vieno parengtas, taip jūs esate teisus, tai buvo kartu su koalicija, kartu su išorės ekspertais, aš pasirengiau planą. Šitą vietą norėčiau sustabdyti, nes atkreipkite dėmesį. Jisai sako, kad prieš eidamas pas prezidentą, prieš eidamas į pokalbį, jisai su ekspertais paruošė 130 punktų planą, kaip suvaldyti visą šitą jo ministeriją užgriuvusią problemą. Jo būsimą ministeriją užgriuvusią problemą. Su ekspertais jau susėdo, sudėliojo ir panašiai. Toliau malą kažkokį atsiprašant še. Buvo daug pokalbių, jie buvo pakankamai ilgi. Tiek, kiek per tos pokalbius manęs ko paklausė, kiek sužinojo, tiek aš pasakojau, nes ten buvo visokių, ne aš moderuoju tą pokalbį, kurio metu, sakykime, galėčiau diktuoti kažkokias tai sąlygas. Trumpiau tai būtų galima įvertinti pilsto iš tuščio į keurą, pats nežinodamas, ką atsakyti, bet įsivaizduodamas, kad jis yra iš tikrųjų labai gudrus, o tie durneliai taip ar taip nieko nesupras, jiems ir nereikia nieko suprasti. Kai dar kartą jo paklausė, tai kurgi tas planas? Jisai sako, o planas yra labai puikus ir tą planą vėliau labai gerai įvertino ekspertai, kurie. Ekspertai. Čia tie patys ekspertai, nežinomi, nematomi, nepaviešinti, kurie tą planą ir ruošia. Jisgi pats tik vat, pačioj pradžioj sakė, kad planą ruošia kartu su ekspertais. O po to jau sako, jo tą planą labai gerai vertino ekspertai. Bet vėlgi, tekstas apie patį planą, tai... Nu, čia reikia pasiklausyti. Ir tada pirmomis darbo dienomis prie vyriausybės buvo įkurta ekspertų taryba, patariamoji taryba iš garbingų ir žinomų profesionalų, kurie tikrai daro didžiulę garbę vyriausybei, būdami to ekspertų taryboje. Ir viename iš jų praktiškai, dabar dėjau tik pamėluoti, ar pirmame, antrame jų posėdyje tas planas buvo svarstomas. Man labai smagu, kad jis buvo tenai tikrai gerai įvertintas. Ir vėlgi, žurnalistas tiesiai šviesiai klausė, o tai kaip yra su tuo 130 punktų planu? Kur jisai? Niekas jo nematė. Ir vėl. Ir kodėl prezidentas vis pakartoja, kad jisai nematė. Jokio plano tarsi nėra ir panašiai. Kas čia yra? Jūs tik kaip... tai apie jį kalbėjot, bet taip ir neparodėt jam. Kaip čia mums suprasti šitas kaip, čia, kaip dabar mėgstama sakyti, skirtingas žinutės? Tai man atrodo, kad jo tik. Tai gal ir pripažinkim jie, sakykim, tokias kaip komunikacijos, sakykim, žinot, kaip yra, kaip tam filme, sako, iš pradžių šuo uodega visgina, nuo kažkurio tai momento uodega pradeda visginti šunį. Tai sakykim, gal ir aš išėjęs iš prezidento, kaip sako, norėdamas parodyti, kad tas planas, apie kurį kalbėjom, kad yra ilgas, platus, paminėjau ir tą priemonių, tą 130, kaip sako, tą ilgį, kuris man atrodė, kad va, tiesiog kažkuria prasme, gal sakyčiau, net ir įsprūdo. Na, jis, sakykime, prikybo, dabar nematau nieko blogo, nes tai visą laiką yra geras dalykas viešųjų ryšių prasme vis prisiminti, apie ką kalbėti. Tai aš manau, kad tiesiog gavosi toks žodžių žaismas. Jeigu į visą šitą cirką žiūrėti kaip į iš tikrųjų kažkokiu tai infantilų ar moksleivių kažkokiu debatų konkursą tokį nevykusi, tai gal tai būtų ir visai smagu,
jeigu žiūrėt kaip į kažkokią parodiją ministro, kaip tyčiojimas iš ministro, tai gal būtų ir visai, kaip sakyt, linksma. Vienok, mesgi kalbame apie tai, kad čia yra Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministras, meluojantis atvirai visiems, kad planas buvo, meluojantis, kad jis yra, meluojantis, kad jis yra vykdomas, nes niekad, niekas, niekada jo nematė ir nežino, kurioj dabar vietoj to plano esam, kurie punktai įvykdyti, kurie neįvykdyti, kurie pavyko, kurie neįvyko. Ir tie ekspertai, ir kurie kūrė planą, liko nepaviešinti, ir kurie pritarė tam planui, liko nepaviešinti, ir jie apskritai visi nežinomi, nes niekas realiai plano, kaip įveikti šitą visą situaciją, mes realiai kaip ir nematėm, nematom ir nebijokim to žodžio, jau ir nematysim. Aš tik priminsiu dar tada pabaigai, kad iš tikrųjų šita vyriausybė nuo pat pradžių elgiasi labai kryptingai. Metodiškai, vienodai, ir jie iš tikrųjų nieko neapgavo. Jie nuo pat pradžių pasakė, kad visa Lietuva su visais gyventojais yra debilai, glušiai, durneliai, kuriuos reikia maustyti, galima maustyti, ir jie patikės viskuo, kas jiem bus pasakyta. Nes jų durnių reikalas yra tikėti tuo, ką mes sakome. Taip, kad tu, Arūnėlį Dulkėgalvį, gali pasakot jiems, ką nori, viskas bus okei. Okay. Ir Šimonytė tą viešai parašė savo postukė prieš 4 metus, dar net nebūdama, sakysim, vyriausybės vadovė. Štai tas įrašas. Aišku, matematiniai įgūdžiai, reiškia, iš aštuonių žmonių 10 čia yra iš tikrųjų unikalūs gebėjimai premjerės, bet jinai dangsto visą šitą melagį, visą šitą, nebijokim to žodžio, nekompetentingą kvailį, nors kvailių, aš specialiai tai pasakiau, kvailių kartais būna ir kompetentingų, yra tokie, žinot, gudrus durniai, apsimeta durnium, o šitas net apsimest durnium nesugeba, nes jisai iš principo yra durnius. Ir durnius pats yra pasakęs, mane pastatė premjerė Šimonytė, mane ir jinai ir nuims. Kitaip sakant, visa šita atsakomybė už neva tai buvusi 130 punktų planą, aišku, yra Šimonytės atsakomybė. Ir visi jie žinojo, kad jokio plano nėra, kad čia yra tiesiog dūmų uždanga, akių dūmimas, išsidirbinėjimas, bet, kaip jau citavau Šimonytės postuką, mus visus laiko tokiais. Ir jie įsitikinę, kad mus galima durnint visus, maustyt visus. Ir taškyti, va čia yra turbūt didžiausia nelaimė, visų mūsų pinigus į kairę į dešinę ir daryti žalą, kolosalę žalą, tiesiog jau milijardinę žalą Lietuvai. Nebijokim to žodžio, mėginant sugriauti per savo trumpą kadenciją valstybę galutinai. Su kuo visus ir sveikinu, toks kaip ir 2022 metų, toks pirmas įžengimas į metus štai su tokiom žiniom, skelbtom prieš metus laiko. Tiesiog mes visiems priminėm, apie ką Dulkys, Šimonytė ir visa šaika kalbėjo ir kaip gyrėsi savo 130 punktų planu. Kaip matome, mes visi bandomi palikti durniaus vietoj, nors jiems akivaizdu nepasisekė. Tai tiek šiandien iš kiemo pusės visiems.
visiems gerų metų, mes juos vis tiek išvilgsime į dienos šviesą ir nebejotinai jie už tai atsakys visi asmeniškai. Teisiškai ir asmeniškai. Šiaip iki jų griūties, iki dar gerų žinių mums visiems, liko visai nedaug. Jau pavasarį. Ate.